Malumas, po krepšių perdavimas kairiui, nors be laukia laisvas Gytis Radzevičius, kaip čia suklaidino Normantas Domininkas. Margo, trys taškai, užsilė. Vosonas su kamuliu, nepagavo jo laksą, krenta Latvijas Fosperis, greitoje atakoje Goremas iš viršaus. Rimtesnės traumos čia nepatyrė Latvijas, o čia dar kartą. Marijus Geisas. Įspūdingas blokas. Galbūt tas blokas ir įkvėps Kauno Žalgirį. Taileris Kevano. Du taškai su pražanga skirtumas mažėja iki 11. Turės galimybę amerikietis jį sumažinti ir iki 10. Šitas Geiso epizodas gali tapti tokiu emociniu, na, nelūžiu, tačiau bent jau atspirties. Trečioji amerikiečio dvikova sugrįžus po traumelės. Laksas. Ojojoj. Vos kamuolį sugraibo Latvijas. Padėti sostinės klubui šiandien. Puikiai Goremo pagalba. Ir gerai, stovėjo po